Būtina skubiai atlikti smegenų operaciją. Aš pasakiau savo berniukams, žinot ką, aš pasirūpinsiu jūsų mama. Tai jūsų mama, bet ji mano mergaitė. Ir aš ją pasirūpinsiu. Mes nedarysime scenų, jūs nesėdėsite ligoninėje kiekvieną dieną ir nelaikysite jos rankos verkdami. Nes tai buvo pradžioje. Jie verkė prie jos patalo, melsdami Dievą, kad grąžintų mamą. Sakė, aš niekada nebežaisiu krepšinio. Tik maldauju, mama, pabus, prašau, pasveik. Mačiau, kur link tai eina, todėl uždraudžiau jiems lankytis ligoninėje. Aš negalėjau leisti, kad ši nelaimė sugriautų jų karjerą. Jie turėjo daryti tai, ką daro, toliau treniruotis pilnu pajėgumu, o aš pažadėjau, kad mamai tikrai pagerės. Ji negalėjo kalbėti, nieko pasakyti, ji tik gulėjo lovoje. Aš pasakiau savo berniukams, klausykit, kai tik ji pasijus geriau, kai jums galės pasakyti labas, galėsite pažaisti šachmatais, drauge, tuomet aš ją parvešiu namo, o iki tol jūs jos nematysit. Bet tuomet supratau, kad nematydami mamos, jie negalės tobulėti, o ligoninėje Tinas veiks kur kas ilgiau, todėl parvežiau ją namo. Nesvarbu, kaip ji jaučiasi ar atrodo, aš galėjau paguldyti savo mergytę į jos lovą, berniukai galėjo ją matyti, atėję pabučiuoti ar prigulti šalia. Dažnai sėkmė susuka protą, o nelaimės išdrasko šeimas. Tačiau Lavaras stipriai tikinti žmogus, užaugo matydamas vieningus tėvus, kurie drauge nugyveno visą gyvenimą. Sako, prieš Dievą prisiekėme amžiną meilę bei tai, kad būsime kartu su Tina džiaugsme ir varge. Nieko nenutinka be priežasties ir mes privalome viską priimti besąlygiškai, įsitikinęs vyras. Jei aukščiausiasis būtų pasiėmęs Tina, vadinasi, tokia jo valia. O nelaimės Tina nebėra tokia, kaip buvo anksčiau. Lavaras neteko verslo partnerės bei gyvenimo patarėjos. Tačiau ji liko gyva ir tai yra svarbiausia, įsitikinęs garsus vyras. Kol jį gulėjo ligoninėje, aš viskuo turėjau pasirūpinti. Berniukai, žiniasklaidos puolimas, pykčiai su giminėmis, ji negalėtų viso to pakelti. O dabar tik pažiūrėkite į ją, ji dabar visada laiminga. Jei nebereikia rūpintis dėl sąskaitų apmokėjimo, nereikia bereikalingai nervintis dėl kasdienių problemų, ji visuomet geros nuotaikos, šypsosi, berniukai visada šalia, bučiuoja ir jai yra labai gera. Aš rūpinsiuosi savo mergaitę visą jos likusį gyvenimą. Padarysiu, kad ji jaustųsi laiminga iki paskutinės minutės, kiek Dievas jai skirs laiko būti kartu su mumis. Na gerai, pamirškime akimirkai ligą. Juk ji vis dar gali komunikuoti, ji supranta, ką aš sakau, tik negali atsakyti, bet aš galiu su tuo susitaikyti. Ji mėgaujasi gyvenimu, gali matyti savo berniukus žaidžiančius krepšinį, o tai visada buvo mūsų abiejų pagrindinis tikslas. Taigi viskas yra gerai. Ir svarbiausia, kad jai tikrai gerėja kiekvieną dieną, o man nesvarbu, pasveiks jį rytoj, kitais metais ar niekada. Aš vis tiek visada būsiu šalia jos ir rūpinsiuosi ją. 2016-ieji Bolų šeimoje buvo kupini didžiulių pokyčių. Pergalė